Simet, lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vienas kovotojas atstovaujantis Kauno sporto klubą Titanas, Matas Pultarazinskas, šiuo metu turintis laikiną KOK čempiono diržą, ir jo priešininkas A.MOSHIN. Ką galite papasakoti apie jo priešininką? A.MOSHIN tai atstovaujantis garsų į klubą Garunda Gym iš Varšavos. Ir A.MOSHIN tai įspūdinga technika, mes jau matėme ne kartą jo kovas Lietuvoje ir visada jis demonstruoja greitą boksą, greitą techniką. Ir greitą stilių ir įspūdingą techniką. Jis visada randa išeitį iš vienos padėties į kitą padėtį, visada stengiasi apgauti varžovą. Tas, sakykime, aš įskirčiau į tai ne nokautuojančios atstovo, nokautuojančio smūgio atstovo, o daugiau technikos ir taktikos atstovų. O Matas, kaip žinome, tai Matas automatas. Ne? Jis iškovojo praeitame turnyre būtent laikiną iki OK čempiono diržą. Kur jo laukia be abejo titulinė kova su Poku Bilu iš Suomijos. Ir dabar iš tikrųjų super kova ir įdomi kova. Matos automatas greitas, eina į priekį, nei vieno žingsnio atgal ir taktika, technika, išėjimai, ar pagausys jį, ar ne, ar prasileis ir taktiškai apžais. Tai faktiškai tikrai bus ką pasižiūrėti ir praleisti tokią kovą, pasižiūrėti tokios technikos, nu, tai būtų tikrai ne variantas. Na, su Matu Pultarazinsku mes esame kalbėję prieš pirmąją kovą, kai jis kovojo su Lukas L.LECZYCKI. Jisai pats komentuodamas savo kovą sakė, kad aš buvau kaip nesavas ir nuo dabar aš jau imsiu taktiką, kad eisiu į priekį. Kiek aš atsimenu, A.MOSHIN turnyre, jis kaip Donatai ir minėjo, jisai galbūt toks daugiau techniškai apžaidžia, dirba kombinacijomis, tai faktiškai susitiks du tokios intensyvios dvikovos mėgėjai, ar ne? Nu, tai būtent ir tai sakau, kad daugiau taktikas ir intensyvus kovotojas, tai čia vat ir yra įdomu, čia vat tas pas, kaip prieš tai minėjau, žaidžiam šachmatų žaidimus. Kovos menai iš jūsų yra šachmatai, dėl to, kad jeigu tu kovoji, tai turi galvoti. Negalvojantis kovotis visą pralošia, negalvojantis kovotis yra gatvėj, o jeigu tas, kuris išeina į ringą, tas yra galvojantis kovotis, tai yra žaidžia šachmatais, jisai tas pas, kaip tapo paveikslą. Tai yra kovos menai. Tai vat būtent ir yra šita kova, yra apibriežta visa būtent kovos menus. Tas išėjimas, nuėjimas, ten apgaulė, nes kiekvienas karas tai yra apgaulė, kiekviena kova tai yra kuris gudresnis, kuris įvaldęs geriau tą kovos meną, sakykim, apgaulės meną, kaip
išeiti, apsiginti ir kontratukuoti varžovą. Bet būtent šioje kovoje mes viską pamatysime. Tai Donatai minėjai, kad ši kova tai bus super kova. Taip, Matas Pultaražinskas galės vėl pasitikrinti savo jėgas. Jo lab, kaip ir kalbėjome, kad jo rankos yra laikinas KOK čempiono diržas, o kova dėl tikro čempiono diržo laukia prieš tikrai labai stiprų priešininką, su kurio kovojo lietuvis Igorio Sinin. Jisai puikiai sukovojo, bet suomių kovotojas Pok Bill, tai tailandietis gyvenantis ar ne Suomijoje, turi tikrai nežmonišką jėgą, labai geras kombinacijas, labai gerą kovos pajautimą. Kada maždaug ši kova galėtų įvykti? Matas Pultaražinskas prieš Pok Billą. Šita svorio kategorija iš viso yra kokie 20 aukšto lygio sportininkų ir 20, aš jau faktiškai vardinčiau 20 pretendentų. Bet be abejo yra reitingų sistema, yra kas daugiau kur praėjo, kiek nuėjo ir aišku, mes džiaugiamės, kad turime Lietuvoje Matą Pultaražinską, būtent šios svorio kategorijos laikiną čempioną, kurio laukia, o kada įvyks, tai klausimas dėl pandemijos, dėl to, kad turėjo būti kovo 27 dieną Suomijoje turnyras, kuris dabar yra perkeltas ir manau, kai tik tai žinosime visas gairias iš Suomijos vyriausybės, tai ta kova ir vyks Suomijoje, bet pakol kas mes datos negalime skelbti dėl to, kad esam priklausomi nuo šios situacijos. Tai greitų metų jinai įvyks ir iš tikrųjų bus labai įdomi kova, bet dabar sugrįžkime į šį turnyrą ir pasižiūrėkime, ką Matas parodys šioje kovoje, super kovoje su A.MOSHIN. Na kągi, gerbiami žiūrovai, norime priminti, kad vasario mėnesio 28 dieną KOK Classic 5 turnyras ir Matas Pultaražinskas prieš labai stiprų kovotą iš Lenkijos A.MOSHIN. Visą tai gyvai galite stebėti platformoje kokfights.tv. Na kągi, KOK Classic 5 turnyre dar viena intriguojanti dvikova. Jau gerai pažįstamas Lenkų kovotas Lukas L.LECZYCKI, kuris atidavė laikiną čempiono diržą Matui Pultaražinskui, bet nepaisant to matėme, kad jis tikrai labai yra stiprus kovotojas. Ir Vitas Karosas, kylanti žvaigždė, garsiojo mūsų Rimkenzo kolega, su kuriuo jie kūrė ir juokingus filmus socialinėse erdvėse ir kartu treniruojasi. Tai Vito Karoso laukia dar vienas išbandymas. Vitas Karosas tai kovotojas, tai turėjęs prieš tai virš 100 mėgėjų bokso kovų, tai iš tikrųjų buvo labai talentingas boksininkas. Ir šioje vietoje tikrai bus įspūdinga kova dėl to, kad Lukas L.LECZYCKI tai yra patirtis, bližiniškai jisai buvo, jisai reitingus tai yra šios svorio kategorijos 65 kg irgi užima pirmasis pozicijas. Ir iš tikrųjų, Vitui išbandymas, patirtis prieš jaunimą, agresyvumą ir norą laimėti. Tai tikrai laukia gera kova, įspūdinga kova. Ir ar čia faktiškai du stiliai sustinka. Bokso stilius ir Muay Thai stilius. Dėl to, kad yra būtent iš Muay Thai mokyklos, būtent Lukas L.LECZYCKI atėjęs, tai yra dukartinis Lenkijos čempionas Muay Thai. Ir
kuris stilius geresnis, va čia ir sprendžia būtent šitas ringas, universalius taisyklės padarytos tam, kad įsiaiškytų, kuris stipresnis, ar karatistas, ar boksininkas, ar ušų meistras, ar da kažkoks. Tai va šita kova gal atspindi būtent šitą visą grožį, sakykim, skirtingų stilių, boksas prieš Muay Thai. Na, matėme iš tikrųjų, Lukas L.LECZYCKI kovojo ir su Evaldu Petrausku, mūsų olimpiniu prizininku, kovojo pagal bokso taisyklės ir tikrai jam, sakykime, labai stipriai nenusileido, ar ne? Tai Lukas L.LECZYCKI galbūt čia ir staty savo, ar ne, patirtį ringę, jisai gali kovoti pagal bet kokias taisyklės, na, sakykime, bokso ar kickbokso taisyklės. O Vitas Karosas atėjęs iš bokso, taip pat galbūt jo stipresnė pusė yra rankos. Vitas Karosas, jos, kaip ir kalbėjome, yra stipriojo pusė yra boksas, bet aš išvilgiu jo kovose vieną klaidą per didelį skubėjimą. Per didelį skubėjimą norą įveikti varžovą, kuo greičiau tas. Bet šiam sportininkui netrūksta charizmos ir iš tikrųjų tai geras sportininkas. Ir kaip jau būtų galima sakyti, Lietuvos senbuvius ringė keičia naujoji karta, būtent tai davė galbūt karantinas, pasirodė būtent ringė jaunieji talentai, kurie buvo anksčiau gal vietos negavo pasirodyti, pas savęs išreikšti, o dabar atėjo nauja karta ir ta karta tikrai yra ne ką prastesnė už buvusią kartą, galbūt ir geresnė už buvusią kartą. Na, gerbimi žiūrovai, norime priminti, kad tikrai intriguojantį dvikovą Lukas L.LECZYCKI prieš Vitą Karosą vasario mėnesio 28 dieną ir žiūrėkite tiesiogiai per KOKfights.tv. Taigi, gerbimi žiūrovai, tiek šioje laidoje. Noriu priminti, kad visą informaciją jūs jau galite sužinoti apie artėjantį turnyrą KOK Classic 5. Taip, ir visą informaciją galite rasti KOK Fights, kadangi dauguma kovų jau yra visiškai sustatytos, tad jeigu jūs domina, mielai užsukite ir pamatykite. Na, o šį turnyrą jūs galėsite stebėti tiesiogiai per kokfights.tv. Kviečiame užsiprenumeruoti šio renginio žiūrėjimą jau dabar, kadangi kainos yra šiek tiek pigesnės, no kaip ir įprasta, renginio dieną kaina gali šiek tiek pakilti. Taigi, sudaryti atsisveikiname su jumis iki kitos savaitės. Ate! Paskubėkite ir iki kito karto. Vasario 28 dieną įspūdingas turnyras KOK Classic 5. Daugybė žinomų kovotojų – Mindaugas Narauskas, Matas Pultaražinskas, Paulius Mitkus, Naglis Kanišauskas ir daugelis kitų. Didžiulio dėmesio sulaukusi, socialinių tinklų dvikova persikelia į tikrą ringą. Fitneso atstovas Remigius Viršila prieš skandalingą į Dovydą Rimkų Rimkenzo intriguojančioje Impact Fight kovoje. Žiūrėk turnyrą tiesiogiai per KOK Fights TV vasario 28 dieną.